žmogus žmogų uždega kaip žvakė. Viena deganti žvakė uždega kitą žvakę. Taip žmogaus energija, jo įkvėpimas, jo mintys, jo vaizdiniai, jie uždega kitas žvakės. Ir pas jas atsiranda motivacija, noras veikti ir daryti kažką naują, kilti aukštyn, tobulėti ir taip toliau. Tas neapibrėžtumas dėl ateities ir ypač neapibrėžtumas dėl to, kas bus po mirties ilgajam laikotarpį, žmogų pasąmoniai nuginkluoja, jie iš jo atima visas didžiausias jėgas. Ir atvirkščiai, turėdamas tikėjimą didžiąją aukščiausio lygio prasme, jis automatiškai keičia savo santykių su kitais žmonėm, komandiniam lygiui, ir automatiškai visiškai kitai pasitiki pats savim asmeniškai.